Sveiki, Žalgiris TV žiūrovai. Su jumis dar viena Eurolygos apžvalgų laida. Kauno komanda keliauja į Ispaniją, kur penktadienį susitiks su Barcelonos ekipa. Katalonijos klubas pradėjo top 16 etapą dviem pergalėmis ir dviem pralaimėjimais, taigi klubos ir galiai laukia daugiau laimėjimų iš savo mylimos komandos. Žalgiriečių laukia sunki kova, tačiau viskas yra įmanoma. Barcelonos ekipa puikiai pradėjo reguliarųjį Eurolygos sezoną, iškovodama 8 pergalės iš eilės. Grupėje A Katalonijos ekipa iš viso patyrė tik vieną pralaimėjimą ir finišavo pirmoje vietoje. Puikiai suburtos ekipos sudėtyje net 11 žaidėjų renka po daugiau nei 5 taškus per susitikimą. Tokie rezultatai leido Barcelonai užimti trečiąją vietą pagal rezultatyvumą po pirmojo Eurolygos etapo. Tiesa, top 16 etape Javiero Paskalio auklėtiniai aukštų rezultatų nedemonstruoja. Iškovotos 2 pergalės ir patirti 2 pralaimėjimai. Vietiniame Ispanijos čempionate katalonams sekasi dar prasčiau. 12 pergalių ir 6 pralaimėjimai, bei 5-oji vieta turnyro lentelėje. Šį sezoną Žalgirio komandos snaiperis Artūras Milaknis renka vidutiniškai po 9.20 taško, atkovoja beveik po 2 atšokusius kamuolius ir tritaškius meta 47.2% tikslumu. Artūras Milaknis per pastarąsias 7 Eurolygos rungtynes pataikė bent po 1 tolimą metimą, o top 16 etape Milaknis yra pirmas pagal daugiausiai pataikytų tolimų metimų skaičių. Taigi šalia manęs sėdė Kauno Žalgirio komandos snaiperis Artūras Milaknis. Sveikas, Artūrai. Labą dieną. Taigi pirmas klausimas apie praėjusią mūsų pašnekesį Žalgirio TV eteryje. Kiek pamenu, tada šnekėjome apie įvairius dalykus ir nuo to pašnekesio tavo rezultatai Eurolygoje pagerėjo. Ar tu pats jauti sugrįžtantį taiklumą ir tuos geresnius žaidimo rodiklius? Ne, aš žinau, tiesiog tik vieną dieną tiesiog eina geriau, kitą prašiau, tai čia tokio... Tokio ar suprastėjo, ar ne, tai aišku, gal biškai pagerėjo, kažkiek tai nesakau, bet nesureikšminu to dalyko. Rungtynėse su Makabi, tavo taškų serija, kuri galima sakyti patempė Kauno Žalgirį gerokai priekį su Eurolygos čempionai, ar tai buvo trenerio sprendimas, ar tiesiog kamuolys tau krito į rankas ir po to krito į krepšį? Tiesiog pataikiau pirmą metimą, antrą, paskui aišku, porą dar 9 buvo ir tiesiog sukrito tie metimai. Bet pergalį iš to nepakako. Serija buvo tik tai pirmam kėlinį. Po rungtynių su Makabi buvo dvejos rungtynės LKL čempionate. Na, anksčiau būdavo tokių laikų, kuomet Žalgiris lipdavo per galvas varžovams vietinėme fronte ir tada buvo galima netgi surengti ir tokias mini treniruotes prieš Eurolygos rungtynės. Ar šį sezoną galima juokauti su varžovais, ar yra tokių rungtynių, kuomet, na, bent jau galima perepetuoti vieną kitą derinį? Ar to jau nebeliko? Tai to jau, manau, senai nebeliko, jau praeitį metai parodė, kad reikia su visais žais, su visais skaitytis, tai šiemet ir neišimtis, aišku, seriją turim ilgą nepralaimėjusių varžybų, bet buvo tų varžybų tikrai sunkių, kur tik tai ant pačio galo ištraukėm ir, pasakau, kažkokio atsipalaidavimo, dar kažko, tai tikrai ne prieš vieną varžovą nėra. Šį savaitgalį buvo dvejos rungtynės, ar dar liko tų jėgų rezervų po tokio išbandymo? Aišku, liko, turėjom laisvą dieną, dabar treniruotė, skrendam į Barceloną, ten surengsim dar vieną vakarinę treniruotę, turėsim pamėtymą, tai manau, tikrai pilnai atsigausiu. Kitas varžovas Barcelona, nešnekėkime apie patį katalonų žaidimo stilių ir apie sudėtį, tiesiog pašnekėkime apie tokius psichologinius dalykus. Pastaruoju metu klubas klumpa ir Ispanijos čempionate ir top 16 etapą pradėjo, sakykime, neįspūdingai. Ar tai gali būti, na, tas psichologinis kraštas, už kurio gali Žalgiris susikabinti, tai kad varžovai žaidžia ne taip įspūdingai? Tai mes tai irgi nedemonstruojam kažkų įspūdingų rezultatų, tiesiog manau, kad jie vis tiek žais namuose prie savų žiūrovų, tai tikrai bandys gerinti tiek savo žaidimą, tiek siekti pergalės. Tai mes irgi važiuojam tikrai nepailsėtą ar šiaip tik tai sužais rungtynių, tikrai ruošimės rimtai nusiteikę ir tikrai važiuosim irgi bandyti tik pergalės parvežti. Artūrai, gal tu gali pasidalinti tokį vieną mintimį? Na, Žalgiris taip, šį sezoną puikiai dirba gynyboje, tačiau kalbant apie puolimą, ar po tų nesėkmių šiuo metu yra bandoma gerinti tą puolimą, yra ties to dirbama? Na, čia nėra kažkokių tai vienų vaistų, kaip sakome, ten, kad įmesim dabar, va, nuvažiuosim į Barceloną ir ten įmesim 90 ar 100 taškų, tiesiog reikia dirbti ant tų derinių, ant derinių išpildymo, ant užtvarų, ant greičio, ant visko, tiesiog reikia žaisti gal daugiau komandiškai ir viskas atsistoja į savo vėžės, vėlgi, aišku, nuo varžovo priklauso, kokia gynyba taiko ir taip toliau.
ten kažkokių specialių pratimų ar užduočių nedarom. Kiekvienas reikia aišku ir pagerinti ir pataikymo procentą, reikia iš vidutinio ir iš tritaškio ir tie taškai atsiras. You know the women friend who carry the work cross state for a gentleman. Yeah, thanks to all the hustlers, most important you. Lietuvos krepšinio lygos čempionato susitikime Kaune su Mažeikiais Tomas Dimša pelnė 12 taškų, atkovojo 6 atšokusius kamuolius, blokavo 2 metimus ir surinko 16 naudingumo balų. Tai buvo geriausios Dimšos rungtynės šį sezoną. Aikštelėje Tomas praleido beveik 29 minutes. Dar vienas geriausias asmeninis žaidėjo pasiekimas šį sezoną. Taigi šalia manęs jau sėdi Tomas Dimša. Sveikas, Tomai. Sveiki. Na, pirmas klausimas, kaip ir kalbėjome su Artūru apie tas buvusias rungtynes LKL čempionate. Iš šono atrodo, kad tos pergalės nebuvo iškovotos taip sunkiai. Kaip jautėsi aikštelėje tau pačiam? Na, tai kažkiek tos varžybos skirtingos nuo Eurolygos, nes vis tiek biškiai treneris pakoreguoja sudėtį, žaidžia daugiau jaunesni žaidėjai ir nežinau, tiesiog ruošėmės tom varžybom taip kaip ir kiekvienom ir bandom išpildyti tą, ką treneris parašo. Ir tie. Rungtynėse su Mažeikiais žaidėjai daugiausiai minučių šiame sezone, taip pat kalbant ir apie šių metų pradžią, išbėga jau ne kartą ir Eurolygos top 16 etape. Ar pats jauti didesnį trenerio pasitikėjimą ir kaip tai lemia tavo pačią nusiteikimą rungtynėms ir iššokimą į tą greitesnį tempą galbūt tau įprasta? Nežinau, sunku pasakyti, gal kažkiek ir jaučiasi tas pasitikėjimas ir trenerio, bet ir per treniruotės stengiuosi, dirbu, rodu, ką galiu ir nežinau. Čia. Treneris spręs, ar mane leidžia jis, ar neleisi, o jeigu leidžia, aš bandau padaryti tą, ką galiu geriausiai. Kitas Žalgirio varžovas Eurolygoje galingoji Barcelona. Ką tu pats galėtum išskirti varžovų žaidime? Tai labai puikiai subalansuota komanda, labai smarkiai bėga į greitą puolimą ir tikrai turi tokių garsių žaidėjų ir jaunų žaidėjų, kurie labai gerai įsijungia į žaidimą, ypač jauni išėję į aikštelę, kaip pagrindinėse sezonėje. Ir tikrai bus sunku juos stabdyti. Tau gal pačiam jaunimo čempionatuose teko susidurti su vienu ar kitu varžovų krepšininku? Teko su Mario Hezonija. Kokį tau įspūdį tuomet jis paliko? Dar buvo labai senai, dar jis nebuvo tikrai tokio lygio, kokio yra dabar. Ir tiesiog galima iš jo statistikos viskas spręsti, kaip jis dabar atrodo. Toks kokybinis šuolis įvyko jo žaidime. Manau, kad tai. Na, taip, varžovai yra labai galingi, tačiau ar galima šioje ekipoje rasti kažkokių silpnųjų vietų, už kurių galima užsikabinti rungtynėse Barcelonoje? Be abejo, pas visos komandos galima rasti tų silpnųjų vietų ir tam tikrai ruošimės ir treneris prieš varžybas duos kažkokią taktiką, per kurią labiausiai reikės žaisti ir tikrai bandysim surasti silpnųjų vietų. Tavo manimu, kokie galėtų būti Žalgirio koziriai rungtynėse Ispanijoje? Tiesiog visas tas susikaupimas, tu savo tiesiog metimų pataikymas, nes paskutiniu metu labai dvitaškius blogai metam, tiesiog reikia tą pataisyti savo metimus tiesiog mes. Aišku, prieš tokią komandą žaidžia neužteks mesti vidutiniškai, tikrai reikia žaisti labai gerai ir pataikyti gerai. Ar iš esmės treniruočių specifika keičiasi ruošiantis tam tikram varžovui? Tarkime, dabar ruošimasi rungtynėms su Barcelona, ar kas nors keitėsi toje rutinoje? Ne, tiesiog visiems varžovom ruošiamės lygiai taip pat, žiūrim video, pravaikštom jų tiesiog komandos derinius, žaidėjus visus išsianalizuojam ir tiesiog, manau, nei vieno nesiskiria, ar tai žaistumėm Lietuvos krepšinio lygoje ar Eurolygoje. Keletas įdomesnių faktų prieš rungtynes. Tomičiui trūksta tik 4 blokuotų metimų, jog pasiektų 100 blokuotų metimų ribą Eurolygos turnyre. Tuo tarpu Marcelinho Huertui trūksta tik vieno perimto kamuolio, jog taip pat pasiektų 100 perimtų kamuolių ribą Eurolygos turnyre. Praėjusią savaitę Paulius Jankūnas pakilo į 5-ąją vietą visų laikų geriausių Eurolygos kovotojų dėl atšokusių kamuolių rikiuotėje. Jankūnas jau yra atkovojęs net 1122 kamuolius ir nuo 4-oje vietoje esančio Davido Andersono atsilieka tik 23 atkovotais kamuoliais. Jankūnui trūksta tik vieno taško iki rezultatyviausių visų laikų Eurolygos žaidėjų sąraše 20-oje vietoje įsitaisiusio ispano Chorchės Garbajosos. Praėjusią savaitę Jankūnas rungtynėse su Maccabi klubu surinko 30 naudingumo balų ir sužaidė trečias geriausias karjeros rungtynes.
Barcelonos komandos lyderiai. Katalonijos klubo žaidėjas Marcelinho Huertas Eurolygoje vidutiniškai pasižymi po 11,4 taško, atlieka po 5,3 rezultatyvaus perdavimo, bei iš toli atakuoja net 50% tikslumu. Huertas Eurolygos visų laikų metraščiuose užima 9 vietą pagal taiklumą nuo baudų metimo linijos. Karjeroje baudų metimus mesdamas beveik 88% tikslumu. Antetonačius rinko 2 dublius per pastarąsias 2 Eurolygos rungtynes. Iš viso aukštaūgis yra atlikęs 4 dvigubus dublius šį sezoną. Amerikietis Justinas Doilmanas vidutiniškai pasižymi po kiek daugiau nei 10 taškų bei atkovoja po 5 atšokusius kamuolius. Baudų metimus krepšininkas meta net 93% tikslumu. Per 8 susitikimus iš pastarųjų 9 Justinas Doilmanas perimdavo po 1 ar daugiau kamuolių. Situacija top 16 etapo E grupės turnyro lentelėje. Po pralaimėjimo Maccabi ekipai Žalgiris smuktelėjo į 7 grupės poziciją. Būsimi kauniečių varžovai Barcelona krepšininkai turi 1 pergalę daugiau nei Gintaro Krapiko auklėtiniai ir rikiuojasi 3 vietoje. Priminame, jog šį penktadienį Kauno Žalgirio laukia dvikova su Barcelonos ekipa. Tai dar vienas sunkus egzaminas Eurolygos turnyre, taigi belieka palinkėti sėkmės mūsų krepšininkams ir tikėtis gero jų žaidimo.